Vyskupas yra pašauktas kviesti žmonės ne pas save patį, ar skelbti jiems savo idėjas, bet vesti juos pas Kristų, esantį jo žodyje ir jo kūno ir kraujo sakramente. Taip popiežius Pranciškus kalbėjo vyskupams, fakularų judėjimo draugams, priimdamas juos trečiadienį prieš bendrąją audienciją. Vyskupams, dalyvavusiems suvažiavime Eucharistija bendrystės sakramentas, popiežius priminė, kad stengdamasis būti panašus į Kristų, pats vyskupas tampa gyva evangelija, maitinančia žmonių tikėjimą ir skatinančia aukotis kitiems, eiti pas atstumtuosius. Popiežius atskirai pasveikino vyskupus iš šalių, kuriuose vyksta karai – Irako, Sirijos, Ukrainos – ir linkėjo jiems kančioje semtis jėgų iš Eucharistijos.